Kao kebra. Atėjo ta diena. Harley Davidson. FXSIBG 1350. O, taip vadinas. Nežinodavo, nu ko pradėti. Gal pradėkime nuo to, kad patraukit vaikus, nėščias moteris ir jautris asmenybis. Gal naikit, kad nors padasidarykite arbatį, pabūkite kur nors. O jeigu klausysitės, tai pasimt servetėlį putom čia nuo burnos krapštytis, įvalytis. Nes gali būti, kad bezdukė gali degti kai kam. Kas važiuos tokias motociklas? Baikerė. Kas davo žion? Kad reikia nuobūt baikerės. Kas davo žion? Kad reikia žieną su ko važiuom. Paimkiam visus garmius, nes nik nesiskėra. Čia 70 metų variklis, mods 80 kažkelintų, bet čia metą nik nereiškia, nes ten savo nu 40 toks pati. Kas pasikeitė? Niekas nepasikeitė. Kad ten skelbti debatus su garlistas, aš vis laik vėlos diskusijais noriu pasijaukti, nes mėgstu patrolinti. Ir kad ten tas geresnis, tas blogesnis, ir jeigu žmon padėti rūdinėti, kad čia pats geriausias pasaulio motociklas, jau prasidėt kryžiaus žygė ir diskusijais, nes Harley Davidson yra lygiai. Jeigu Harley's važiuon, čia Harley's, jeigu jis apsimyžys tepalas, čia taigi Harley's, nė šans laimėti. Vis bus Harley's pusė laimėjimas. Čia nebloga. Ameriko, anu, čia ir kasta, ir vis tvarko. Bet čia, kaip man tenks įsidurti, su Harley's, tai dažniausiai baigas jaukas. Apie techninius dalykus, tonu šitą variklį buvo išardus, ištraukis, iš perinko variklį. Šiandien tam esmė. Ir mums klaus, o, kaip stovo šitas galis. A tu norėtum, tu kada da auks iki Harley's? Čia daug on liet, kad tai sako, kad da auks. Hebra, jis ko, jums gyvenimas baigės. Turi Harley viskas, progres nebe daugiau. Aš asmeniška, ne, nes aš iš techninių supratėmės. Kam vakščiuoti su kaliošės, kai techniks įdomesnės ir sudėtingesnės ir, nu, įdomesnės. Toliau, važiavėms, pralėkiau. Nunstor kažkur, nunstor, važiuoju, jau, kap, įdomiai, kap, fainia važiuoti. Nunspler, vibron, tas toks, tas jausmas, daug nunstor jausmas. Kai kur skaitinėjau, senas laikas, da, kap, svaigau dėl Harley's, nes tai buvo gyvenim tikslas. Tarp kitko, jeigu jums tai gyvenim tikslas, įsiekit, nes labai daug nuveiksit gerų darbų. Kada nu pasiekit, supranti, kad ir kada da gali, kap į kalną vien užlip, žiūri, kad dar gali kėti užlėpti. Važiavėms. Garsas. Tas toks, tas tieslinradai, budrukštų dirbų. Tipo, kap, širdės ritmas, kapi žmogaus. Tas varylis, kap dirbų, tokį tonizon, mušėm. Ir, tipo, išsiskerti į medžiagas, staninai, ir tu čia taip lėki patenkinis. Te, techninį dalyką. Pas garlistą turbūt šešio kompių ir lock bolt, bolt locka, tas tubiks toksa. Geriausiam pasaulio motociklui techninė dalyka absurdiški. Čia ir absurd, absurds. Žuvo galvoju, ok, kinietis koks gali būti technišką taip surėsta runca. Bet čia ir viskas gražiai. Gražiai viskas padaryta. Chroms. Tai gražiai viskas į. Kad, nu, tu atleidę nam už nesamonis toks. Pavyzdys. Pavyzdys. Čia, tarė, biški, taip, va, burduriuk, sparn sulaužo. Nu, a ne pasikeisi. Nevažinėsiu su burduriu. Šiaip patarčiau iš esu, nu, nevažinėti, turėti, kad, nu, labai, tad nebloga būtų. Toliau, 21 akinis.
Gražiai labai, man pasmeniškai patinka. Čia ne durkį, bet gražiai. Distanta. 28 diametro. 125. Motocikliuks, bikuoks, tor, beveik tok disk arba didesnį. Čia stabdžių nebuvėms, nežinau, ačiū. Nu, bet negi dės du diskus, juk negražiai atrodys. Kažkada dalyvau tokiam custom show. Tai mačiau, kad vyra tokį panašų varės. Nu, teik ledinį. Tai kad varės, stabdys, stabdžius ir nubraižė diską, kur kaladys trinas. Tai ardi tam, kad pakeis diską, nes maža blizga. O su tokia žmonėm, kas susidur, tai aš anu vengu, kad nežinau, kas labiau nei bimbalistų arba dukatistų. Toliau. Čia vibratoris. Vibro plokštičiai. Reikėtų gal darbininkam pasiūlyti varikinti. Alkūninis be nieko, taip aš ten sal žiūrėjau kažkokų jis dygst. Du baka, vieno pusė, antro pusė, čia šlungiuks, ta šlungiuks čia pakais, biškėlį pradės leisti, bet užaus arba pradės galvus klaudėti, jį bus niek tokio. Šakis kampa, šakis kampa, tų kampų gyvų galybė, reguliavimų, čia, bet tai, kas nuo to pasigės, nieks. Nu, tipo geriau vairuoti, nieka. O tie vis dalyka, čia toks, nu gal čia turbūt, gal čia estetiks dalyka. Old schools, trosą, visko galėjo tiek trosą daryti, kad jaunka būdavo, arba įžam važiuoja, Dniepra buvo, užkliun kur nors, miau, tik ta. Stabdžia, šitą žlungiu. Biški parkšt, pys, stabdž nebė, bet nesvaro, nebės, mergas, gražys. Stabdžia, čia tikiai atseita neįjo, nu, užskaitykėm, kad sustoji žmogu reikia. Motora, grožis. Čia karburatorius į toks uždės, anims naudodau per karą džipams, tas pačių karburatorius, dabar irgi naudo. Ekologiškas labai. Turi mokėti užvesti. Kraniuks. Neužsuka kraniok, pastatė. Prigėrė alaus, nuėjo gold. Jei karburatorius prast, pribėg vandens į to benziną, į cilindrą. Iš ryto vedė užkal variklį. Visi tai, va, čia greiždėžė, atskira variklis, čia tepal bakioks. Karštų vasaras dėjina, tas bakioks įkaist iki 200 laipsnių. Nu, pasižergsi, važiuosti, nes tas sėdi, nu, biški vienkoj tepki, tep, nes tai filtras. Čia antro pusė irgi tepi. O, čia šitą tas cilindras kaitin benziną ir benzins užvert bakį. Verlista tai žien, jau kas iš to įteisinga. Nes linksmi žmonės galės tai. Vokaladį. Sankabelį. Čia starterio sulenoida, tokį patraukti. Starteris toksi. Nu, tai karkaišką padarys, kad. Nu, bet, o ko ne. Chromos detalis gražiai atrodo. Parduotuvė gerai atrodo. Garlis tą vis kimbun, chromą. Ko nori gali dėti? Gali va tokį kalbą bavai. Įdėti. Antro pusė lipduks. Ma, Taiwan. Čia jau Taiwan, visur Taiwan. Jums ne amerikietiškas, jums jie iš Taiwaniams. O tai nauji garliai, kuris iš vis Malaizijoje gaminami. Čia kaip kiniški motocikliokai, nusiperki. Į pavadinį garlių, jį tu neprašausi. Diržą pakeisti. Ten vidu, turi jį grėžį. Ton sanką, baton kaušą. Specialį raktą turėti. Su uoriniu atsokti. Nu, toks keli, tipo, su akmeniu pasitaisysi. Katra šitas baigeris, akmin, taisos, garlis, nesumatys tokių. Rim garlista, kad sugiant arba kraniuks, jeigu užsuks užgest iš kartų už telefonėmas, nežiūra nei, kad ten gal koks švaklaisim kurie. Kur įdomi, ko jie lienoji, nu bandys neferti šiandien. O, čia vės tvarko, pirmin ko jie, čiakšt, pastata, į negu žlengs. Bet kada to nustovom, tep netiksliai atrodo. Tep kažkap nerotkingai gerai pastatyti, tai baugo. Da prikolo garlistų. Garlių milietojai, esu gyvo matys.
Dė variklis, dė du. Žinai, kodėl arnu drebu variklis. Bėjai važiuoti. Dė du, pagazavo tik ten. Plup, bėgi jungi, kap, šovi prieki. Nu, taip pats bėgis jis jungi, vibracijas. Ir nuos vibracijas ten išklim toj kašelį. Ir norint atsiremontuoti, turi ardyti visko. Jeigu pats garlis tesi, keits, nu, ką, pritechniks, malonoms. Argos jukinga. Čia viskas į senoviška, čia kaip žaidėjom kaladėlis dėlioti, ar trikampo auksį tiek dėžutį, svar pataikyti, neapsirėkti. Krovėm niečiai, nekraunt, tas senas, naujieji biškeli kraunt, bet irgi problemas, degai atvejs į tai lygintuvą. Apple filtras būt neturbūt chromauti, pykst klubi, kokie filtrus dėjo, turi chromauti dėtis. Jeigu da suverėlį, tai išvesti, čia galėtum su kuo į barį duris atdarinėti. Kraniuks. Va, turi dažną užsukinėti. Ką, paliks atidarą, pribėgs benziną į cilindrus, užkvės, nei tu supront, nei kon, jis užkalis variklį. Kad variklė laiką, laiką nims. Tikrai daugia myliu, kad šitos Amerikos, kiek tek matyti, va, jerga, o kiek vani nuvažiavom. Bet ten įlygį kelių važiuojant, vienodom apsukom. Čia po mės pagazoja šitą sanką, degnės diskiuką į kap. Kapšindvim pinkių. O, diską. Tu ekstorijos tik į siauruką. Bunčia atvirų sanką, sudiržas čia. Va, šiek kur. Nu, mūsų Lietuvca nematenda tokių dalykų. Ten įgrina nevažiavimo. Čia gali kliošus įtraukti. Bet galvo vyra, ką gali su nas važiuoti. Va, koks ožys. Toks vat savotiškas, fainės, tokį lėksų, čiopičio, čioperių. Spinelis, nu, irgi vienodas toks. Čia toks dedas rakt specialus, kap spyną užrakinį dviračiaus. Čia dvi pruopkis. Įveina pilį, čia mažė, čia didė. Paskiau, tonda piliniai, čia mažė. Bet kodėl, ne, kolonkė, kad matytų jis. Runkinėlis visas, laba šal, ronkas. Čia tos kinijos produkcijai. Kažin kiniečia, ažiena, kolonį dar. Kas šitoks pradaiktas? Bet pigiai, žinai, jau nepirks originalą. Atsukiam kranioką. Ant rezervą, čiaukšt. Atsukiam degėjimą. Vienis, du, ten jūs karitelis, vaksas įsiet prie gazonų, tu skiau irgi nesived. Nu, propelerio! Čina ir kokį Malaiziją. O tepalai vis vienuoti, tik bankelį gražesnį. Čia nėra jokių sankabų sausų, nieko. Čia aš irgi sakau, įsupyliau savo nuožiūrų. Paprast, 20-ok, 50, čia motociklinį 4T.
gerai, žodžiu, nekeičiam. Viskas. Gydymas, ugarlinės tepalas ten. Uuu, karalystė, čia aš dabar, aš manau, užkelsiu diskusijas. Ką paskirs garlystė? Buvo atvejs, pasakos, jukinga atvejai, anekdotin atvejai. Kadangi mėgstu aš čiderstuos, toks garlys, pašnekėjom, kažko pašnekinau, pradėjom su man pasakot, koks ten nugarlys ir stebuklings, ir čia tavo toli gražu iki tiek, kad čia svajonė, to ateiti, nes aš tur daug tikėnu. Nu, vis panasonikai, sakau, on tas to, man, nu tos, jeigu tas raudon. Ačiū, sakau, čia Dukatis toks apinojus, multistratas, buvo naujasnita. Aleksak panasoniks. Aš ten supratau, kad tokį, nu, atsėt, džiauką, anu, tai aš padžiaukavau irgi. Žinau, kad Dukatis brangesnis už garnį. Nu, tai ne šaibas, esmė. Sakau, žiūrėt, tas tau motosiklas toks nelabas naus. Čia jau įžeidėms garlistau. Sakau, tu pakeitė galėjant reduktoriaus žvakį. Kur, kas, kon? Sakau, žiūrėt, čia neatsivaršta, nesakti. Kur žvakį, sakau, sukas į galėjant reduktorių žvakį specialiai. Reiks pažiūrėti. Po kelių savaičių. Sutikau, nu, hebra, sak, tu neapsiderk daugiau, sak, atvažiavau į servizą, pradėkis draskyti, tas žmogus, kad žvakį pakeisti reduktorį. Sak, kas tau sakė? Visai aišku. Tai va, kada žina, kom perki, maladėts, vienio pavadinim. Uvažuka, statusas, socialinis lenktyniavėms, viskas šiai. Techninis savybė, čia nie, čia vėčiai, čia toks ir masturbacijai techniniai, senoviškai. Per gar, per anus per, anus senas važiuom, anigiant, an per detalis, per kurkis. Pirmin, ką rekomenduoti, čia nereikia rekomenduoti, čia gar, bet to pasakyti.